Gerą vakarą, Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai. Karaliaus Mindaugo taurės turnyro paskutinis ir didelė intriga kelintis antrojo etapo mačas 73. Na ir tose rungtynėse Dzūkijos ekipoje geriausiai atrodė 17 taškų pelnės Lipkevičius. Pick and pop žaidžia dabar Li ir pataiko iš vidutinio nuotolio. Suolo. Ko gero pakeis Gediminą Žalalį. Dimšas avantiūra. Pataiko Gedijus Dimša. Kartą jau nubaudė varžovus tolimu metimu iki galo Gedijus Dimša. Stepas pasirodė aikštėje dabar. Palei galą Sušinskas po Jomanto perdavimo. Vėl nėra minties, yra tik kamulio papumsėjimai. Ir Briusvica taiklus tritaškis. Sukai dabar po Andrėjaus Surlepo nurodymu. Vėl pabandė susikrauti tai, ką turėjo kėlinio pradžioje. Dimša, dar vienas jo puskablis, kamuolys krepšyje. Ir Darjušas prasižengė. Braunas. Plačiai Domarkas visiškai laisvas, pataiko iš toli. Dominikas Domarkas po ilgės turnyro antrojo etapo paskutinėjame mače. Andrėjus Surlepas ir kompanija turi plus 14. Vienas prieš Jomantą, geras perdavimas iš po krepšio. Lipkevičius pataiko Domarkas. Jomantas, dar kartą Braunas, aplenkia Kšištofą iki galo. Kendrikas Braunas. Kiek daug veiksmo ties perimetru. Kaiko polime, Maikas Briusvicas, ima kamuolį Arnas Labuckas, 13-5. Trečią kėlinį laimi Kaiko, prieš toli Martynas Gecevičius. Meta taikliai, neišsirinko savo žmonių priniškiai, kaip gynyboje atidirbo. Martynas Gecevičius ir Lipkevičiaus metimą plūčia. Domarkas, Dimša, po krepšiu Petrilevičius. Atakos pabaiga. Brolis po lentą, iš viršaus Darjušas. Domarku. Dimša. Dar sujuda kamuolys ir pataiko iš po krepšio 11. Dar kartą. Ir kaip gynyboje žaidžia Darjušas. Su dikembės nutampa gestu. Niekada. Neveiksi mano gynybas. Gecevičius dar kartą meta taikliai. Braunas. Eina iki galo, įsigando ten buvusio brolio Sušinskas. Dominikas Domarkas. Dar kartą. Dar kartą aštuoniukė prie tritaškio. Rezka svečiai. Darjušas laisvas. Lipkevičius, Gecevičius, Briusvicas. Kaip juda kamuolys SkyCop komandos rungtynėse. SkyCop į pergalę vedęs Martynas Gecevičius sužaidė. Nepatikėsite, 39 minutės ir 54 sekundės. Pelnė 28 taškus, atliko 5 rezultatyvius perdavimus.